Žvėjai susitikom prie Šventos upės aptarti žieminio šlakio žvejybos niuansų. Kad rezultatyviai prasidėtų žieminė žvejyba, aš manau, reikia atlikti namų darbus. Reikia, kai skaidrus ir žemas vanduo vasarą ar rudenį tą patį, jeigu žemas vanduo, pasivažinėti prie upių, pagaudyti tų pačių šapalų ir tikrinti. Okay. O tai gerai, tai pavyzdžiui, kai tu darai namų darbus rudenį ar ne, arba vasarą, tai kokie ruožai tavo nuomonė yra perspektyvus žiemai? Pats asmeniškai aš žiemai, kaip aš labai mėgstu tiesesės. Tiesesės, kur nėra didelė srovė, kur šlakiai yra pasislėpti, kur jam nereikia didelių pastangų stovėti taške, užsilaikyti vietą. Jo, užsilaikyti vietą. Ne paslaptis, kad dažnai būna ir netoli nerštaviečių, sezono pradžioje žiemos prasideda žvejyba. Tuose vietose, kur nuo nerštaviečių nuėjęs, jis gali stot ramiai į tam tikrą atkarpą ir tu gali per žvejybą iš 200 metrų atkarpos pagauti ne vieną ir ne du šlakius. Ir kažkokios ramios vietos jam poilsio, ne? Jo. Kiek žieminis sezonas tai trunka? Ta prasme, iki kada? Nu gerai, draudimas baigėsi, iš karto galima gaudyti, kaip taisyklė geriausios žvejybos turbūt, ar ne? Taip. Ir iki kada maždaug? Aš suprantu, kad priklauso nuo oro, bet nu grubiai vis tiek. Šiaip priklauso daug nuo oro, nuo vandens lygių, potvyniai, kaip viskas būna, bet realiai balandžio mėnesį dar pasigauna, bet jau minimaliai jau aiškus ten irgi tam tikrose vietose, kur užsisėdė gal iš to žuvis, kur būna aukštai aukštupyje, tarkim, šventosios kažkur aukštupyje, jeigu buvo. Kažkur didesnis stabdys jai nueiti. Tarkim, jeigu krito labai greitai vanduo, praeitais metais buvo, kad labai greitai krito vanduo ir turėjom žemą vandens lygį, tai būna užsisėdė jos ilgiau ir tu mes... Kaip tik lieka, nes nelabai jo, gali išeiti. Taip, taip, jom nepatogu išeiti. Ir, okay. Ir buvo tokių niuansų, kad žmonės pagavo balandžio mėnesį, kai jau lydekas buvo galim gauti. Pagrindinės žvejybos taip gaudom iki kovo mėnesio vidurio. Aiškus, pas mus žemaitėjai dar minija užeina stinta. Taip, taip. Tai tada visi jau leidžiam žemyn, kur stinta užeina, tada būna šlakiai stipresni, aktyvus. Jie maitinasi stinta. Jo, jie maitinasi tą stintą ir tikrai būna ir tie keibimai, ir ta žuvis pati, nu, kaip rudeninė žuvė gauti. Gal maitinasi, gal gina, bet tikrai dar nėra kažkoks aktyvus. Ir jau tas toks prakščiai pavasarinis šlakis, kuris pilnas principą maitinasi pilnu tempu prieš išeidamas atgal į jūrą, ar ne? Taip, toks kaip po paskutinės sekundės, tas jau reikia man maitintis, jau reikia pats gauti ir išeiti. Aišku, dar būna tas pats su šventajo, jeigu būna vėjas iš jūros daug pripučia vandens jūrinio, tai būna užeina pas mums ta vadinamas ribrenkė, tai užeina čia maitintis ir užeina gana aukštai. Ir dar ta žvejba būna gaudama net ir kas jau ečerus pradeda gaudyti pas mūsų šventosios uostelį. Taip, taip, pagauna, ne tai čia, ne? Jo, džigaujant, pasigauna ir tikrai gražus egzemplioriai. Tarkim, pradėsi žiemą ieškoti naujų vietų, tai gal geriau tada eit per to žinomus taškus, taip pradžiai, tarkim, jeigu tu nebuvai tų namų darbų daręs, tu gali daug laiko ten visiškos lygumose, kur niekada nestoja, o gal tuo metu atrodo, kad ten kažkas yra, bet ten nieko nėra, tai aš manau, tas taškinė žvejyba, kur taškus žinai, kur tašuvis stoja, tokio vandens ir panašiai, jinai tikrai duoda daug žvejų. Tarkim, šiandien gaudom ant šaltesnėm ore. Aš manau, kad tikrai daugiau metimų reikia padaryti, to vangesnė žuvis gali būti. Daugiau tą masalą jam palinuosi pravės kartu. Nes tiesiog, toj vietoj stengiasi iš skirtingų kampų, nes tu ten žinai, kad žuvis yra. O jeigu, pavyzdžiui, tas labai konkretus klausimas, man jau pačiam įdomu. O jeigu arba stuktelė, ar ne, arba tiesiog atsekė, na, arba ten, nu, tarkim, gavo per dantis, kaip mes sakome, ne, palaikyti truputėlį. Grįžti ten vėliau? O jo. Ta pačią dieną? Aš tą pačią dieną, jo, stengiamės grįžti, aišku, priklauso nuo žvejybos jėgos, jeigu ten jau pasigavai, tai gal, jeigu toliau einant pagavai, tai aš gal kitą dieną net sugrįšiu. Bet yra buvo, kad aš palaikau žuvį, man nusiraito, nueina žuvis, draugelis už 5 minučių, šalia tos vietos 5 metrus aukščių, bum, sėdi, ir tu nežinai, ar tipo ta pati žuvis, ar čia tiesiog poro žuvus. Bet labai realu, kad ta pati žuvis. Būna dažnai, kad nelygiu taip pačiai vietoj. Turėjau stuką, va čia įėjimį posūkį biškį, o aš po to čia pramėti nieko, nu pabandysim užeiti, užeini, tu sėdi. Tai pasitraukė biškį šitas vietas, gal gavo ta dantis biškį tą kabliuką, jisai pasibaidė biškį kitą vietą, atsistoja, kad tu gėsnesi. Šiaip vandens lygis pasigirė, tu žuvis gali pasisigirti. Vienreikiškai gali. Man kažkas yra pasakęs, kad savo laiku, kad nuo 11 iki 2,
Ir man, nu, ta taisyklė tikrai galioja beveik 100%. Aš po to pradėjau žiūrėti, iš tikrųjų, taip žinai, pagaunę, arba kibimą pasižiūrė. Nu, iš tikrųjų, sutampa. Labai retai, kada yra, nu, yra buvę, kad ateini iš patryto, ar ten negaudyto vieta, galbūt, ar dar kas. Bet, ja, ja. Bet paprastai vis tiek, tu praeini, žiūrėk, ateina ta 11 valanda, 12, ne, toks. Jeigu eini ne pirmas, ir ne antras, ir ne trešias, jau tą dieną net, ar ne, tai kažką darai kitaip? Stengiuosi. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai stengiuosi. Ar daugiau metimų? Ir daugiau metimų, ir bandai biškį pagalvot plačiau. Prasme, nu, jeigu sniego turi mane, matai, čia stovėjo, įsivaizduoju, gal aš čia nepadau. Nu, tokį platesnį mąstymą. Aišku, per tas pačias vietas pramėtai viskas, bet tokį plačiau, gal plačesnį. Nėra kažkokių slaptų patvičinimų? Nu, turim tą, mes tokį bairiuką, kad ant Twitch'o kimba, esu pats pagavęs ir tikrai tu pačiu šventoji, srovės visiškai nebuvo, prieš srovį užmetį vos net kaip upė tokį Twitch'inį, bum, sėdi. Jeigu wobleris dirba, tai čia beveik nesku visiškai. Aš tą valą, tą laisvą rinkinį, kur veda apie krantą, pas mane ta rankinėlė visiškai, jeigu wobleris dirba nuo srovės, ten, kad kažkaip surinkinėt greitai, tikrai nieko nebus. Jis turi kuo ilgiau išlaikyti matymo zoną išlaikyti. Mhm. Bet, tarkim, atsrovės nebūna, tai stengiasi tada pradėti sukti rankinėlę ir tik jauti wobleris pradėjo dirbti ir viskas ir tokiu greičiu sukti. Kažką kitokio padaryti, kažkaip tą masalą gal kitokio netgi paduoti. Mhm. Tarkim, kaip pagrindė ten visi, aš net pats, tarkim, to krantu eini, čia tikrai dypo nereikia pradėti, ne. Nu, giluminio wobleris. Taip, taip. Bet matai, kad ten proplavo kitam krantį ir tau reikia kuo greičiau užsinardinti tą wobleris, nes kitą gal pravedė ir viskas. Užsimedė dypo, tai vietu tik užsinardinai duksėti. Ir tikrai, arba tas pats niuansas. Nes visi per aukštai pravedė, jeigu tai. Nu, aš įsivaizduoju taip. Mm-hmm. Aš asmeniškai renkuosi 9-6, ilgesnį nesimčiau, aš ir trumpesnį nesimčiau. Nu, maksimum 9 pėdų, bet 9-6 man pliusas masalo valdym. Ypač, kai jeigu būna koks ledonečius ižas nešasi, tarp tų ižų ten gali pavairuoti tavo blerybiškį. Arba jeigu krantai apšalia. Jo, ne? Krantai apšalia, ypač. Dar vienas dalykas būna tie skardžiukai tokie, nu, kur tu nenusileisi į apačią. Bet jeigu tu stovėsi su trumpu kotu, tas wobleris tau tik neužsinars kaip reikia. Nu, vis tiek kažkiek tau kotą nuleidai, jis gaunasi prie potvos nevanės laikai. Nu, tu kalbė apie tai, kad tiesiog ilgas kotas yra universaliau. Tu gali padaryti dalykus, kurių su trumpu kotu nepadarysi. Taip, ne? taip. Ir išvairuoti iš tą pačią žuvį netgi iš jos. 9-6, ne? Ir to pačiu tada tinka rudenį, jeigu reikia, ne? Jo, festas arba moderate, festas kotas. Tai aš savo asmeniškai pasiėmęs savydą 96 pėdos iki 17,5 gramų. Tai aš jo ir žiemą gaudau, ir nerį gal šiek tiek galingesnė reiktų, bet man... Nu, kad tu esi ten ištraukęs tokių nemažų, kiek ir nepritruko, ne? Ne, šiaip pilnai išsivairavo, kaip sakant, jeigu tu viską normaliai susistiguoji, valas, pavadėlis, viskas... O valas tai... pintas? Jo, pas mane valas pintas, aš jeigu asmeniškai 1-2, 1-5. O kodėl ne fluorokarbonas? Su pintuku, smagiau traukti. Nu, tai prasme. Tik tai dėl to, kad jautresnis? Jo, aš realiai tik dėl to. Ten, kad ten wobleriai kelme neliktų, yra tokie niuansai, ne? Aišku, jeigu su fluorokarbonu gaudysi į kelmą, ten įkabinsi atšaut, kaip su pintuku mes atšaudinėjom tą woblerį, sudėtingiau, nes fluorokarbonas žymiai tampresnis, bet pavyzdžiui, kai šakas pataikai woblerį. Tai jeigu pas tave plonas fluorokarbono pavadys, jeigu užsikabino kažkur, pintas iš karto. Automatiškai. Aš netgi, pavyzdžiui, upėtokis, dėl ko vis laikas fluorokarbono gaudo, nors smagiau spinduku būtų gaudo. Nes tu, iš akas kokias pataikai, spintu viskas, užsipainio už akas viskas, o su fluorokarbonas nėra toksai... Va, tai tu dedi fluorokarbono pavadį. Aš dedu. Ja, aš vat irgi sutinku, nes vien su pintuku, pavyzdžiui, jeigu taip jau būna, kad gaudai su pavadžiu, pavyzdžiui, nutraukai pavadį, ten ir su šalai, pavargai, tingi ryštis, ne, užsirišim pintuką, nu, man yra tragedija, nes tada kabliai tai tą pinteką lenda, užsimeta, išpainiot neišeina, ta prasme, susierzini, tada piktas su misu. Aplinkui tai pavadis būtinas. O kaip pavadį ryši? Pas mane pavadys taip ūkiškai, aš per suktuką, aš tais, nežinau, gal čia man tokia fobija ir aš tais mazgais nelabai pasitikiu. Ypač, nu, čia žiemą gal ne taip baisi, bet nerytai, man atrodo, tiek turbūt suktuks, bet čia mano toks įstikinims yra ir tas pavadys. Dėl to, kad tu nežinai teisingo mazgą. Irgi gali tai būti. Arba tingi ryštas tą teisingą mazgą. Nes su suktuku greitas. Nes su suktuku tai ką, tu suktuku koks ilgis? Nu,
pusmetrį, maks. Pavyzdžiui, nerį žvejojant aš ir metrą virš. Vis tiek su suktuku? Jo, jo. 96 kvotas. Ir tada visiems pasakai, jūs pasitraukti užmetinėje, ne? Ir... Jo, jo, dažniausiai taip. Nu, bet nerį pas mumis nėra tokiems sienų, ten tokių krūmynų kažkokių. Kokį ilgį ryšį? Aš pusmetrį. Pusę metrą. Jo. Kažkur perskaičiau, turbūt kokią nors muselininką, bet nesavu, perskaičiau, kad tipo, 3 kart prognozuojama žuvies ilgis. Kadangi mano prognozuojamas žuvies ilgis yra metras, ne, visą laiką yra metras, tai aš ryšu, nu gerai, 2 metrą aišku nerišu, bet aš tikrai pusantro metro ryšu kartais, net ir 2, iš dalies dėl tingėjimo, dėl to, kad jeigu teisingas mazgas, tai tada į kabinus kažkur trūksta prie karabino, tiesiog nereikia persirišinio grubiai tariant, ne, nes nu, prie pat karabino netrūksta, trūksta ten, nu, kažkoks gabalas ir jeigu ten ryšiu ten metrą, tai nutrauki, va ką vėl išinojo persirišinės, šalta tas mazgas šiaip. Sudėtingas yra, aš ryšu iš tikrųjų, aš anksčiau ryždavau Albrightų, visą laiką, tiesą pasakęs, pritrauktas su juo normaliai tų žuvų, didelių ir mažų, bet jis turėjo vieną didžiulį minusą, kuris mane labai erzindavo, jisai eina per žiedus ir vis tiek jaučiasi, ir tu gali, jeigu tai teisingai suriši, iš taip ir labai iš tikrųjų tvirtas, jokių problemų nėra, bet pavaikščios per žiedus ir kartais po 2 valandų, kartais savaitės visai būdavo, bet jis tampa nepatikimas, tiesiog va taip, pakštį nėra. Įsimokiau FG tą mazgą, jis tikrai nėra labai lengvas, man čia yra Gediminas sakęs, kad labai lengvas mazgas, nifiga jis man nelengvas, ta prasme, aš ir ryšu namie, bet kas yra gerai, kad jeigu tu jį teisingai užriši, jisai tikrai eina per žiedus visiškai be garso ir jisai laiko. Kiek aš naudojau pontūninį mūsų. Paėjo, ne? Jo. 4 gyslį? Jo, streamą tas valas, tai vienas stream. Jo. Vienas, du, per akis. Tai gerai, o fluoro karbono? O fluoro karbono šiaip aš nesiploniu. Nes dėl tų visų, tai pas mane nuo 0,4. Aš šiaip jo, aš iš storės. O nėra taip, kad tas 0,4, nu, fluoro karbonas skęsta, ne? Tai čia nėra, bet nėra problemų vobleriai, nu, jaust, užskandint? Ne, ne šiaip šito ne. Pas mane pagrindinė, tai 0,43, 0,44. Nes aš, pavyzdžiui, naudoju tiek rudenį, tiek pavasarį, aš naudoju 0,26. Ir net naudodau 0,23, bet ten jau būdavo niuansų, tai tik to, žinai, reiškia, yra buvę ir pora nutraukimų per žvejybą. Ne, 0,23, bet važiuoju, man 0,26, nors naudoju, nu, tipo, kokybišką, ne, brangą, cigarą. Tai man kažkaip laiko. Turiu tokią kažkaip patirtį, žinai, kad bandžiau čia ir su japonais gaudyti, iš tikrųjų, turiu ir tų japonų. Smagus jie. Bet man truputį kažkaip trūksta japonos stuburo, aš nežinau, gal aš ne tos japonus pataikiau, bet turi amerikietę, ne? Iš esmės ten daug jau yra, nesvarbu, tarkinčiai apie projekcijos, ne? Bet tegul jisai ir minkštas, čia tarkim yra iki 10 gramų, tu įkali tą žuvį, kad ir didesnė, tu jį atsivesi. Su japonu čia bet turėjau. Tu įkali žuvį ir sakai, palauk, aš tu ateisiu. Ir eini pas tą žuvį, reiškia, nes ją atsitraukti nedaug dėvę prieš srovę, tai yra, nu, praškai, tikrai sudėtinga. Aš nežinau, gal aš tiesiog bijau tos japonus sukloti, žinai, bet nu, taip, man tai... Mes čia nehainam japonų kotų, ar ne? Nu, tai, ne, yra vietų, kur, pavyzdžiui, ten yra šarinės žvejybos, ten, kur reikia jautrumo, ten delikatumo. Ne, tai pats turiu tikrai gaudų, yra pietakinių kotų, ten irgi japoniškų turiu ir gaudų, nežinau, kokį dar galvoju, starkinių gaudų. Apskritai gaudai ne vobleriai. Aš pažinė. Nu, pas mus, kai jau artėjo kovo mėnesį, tai sukrų daugiau. Sukrė? Jo. Žuvis išeina tokias vietas, kur va, ir srovytės jau yra. Ir ta žuvis būna daugiau atsigavus. Tokias vietas, nu, daugiau stovi. Tai... O kodėl sukrė? Tiesiog kimba, lengvų gal? Nes lygis dažniausiai mažas. A, supratau. Jo, tai tu vobleriuko nepravėsi. Tai... O kokio dydžio sukrės? Trečio, ketvirto pagrindė, nu, kaip pavyzdys. Bet aglės lapelis, ne longas, ar longas? Ne, vat, pusiau toks kaip longas, bet tarkim, man asmeniškai kaip pavyzdys, va, sinchroniai šitie buvo mūsų pontūna. Kuomet? Jo, tai va, šitie labai gerai dirba. Šitas tai nelabai turėtų dirbti, nes kreivas. Tai jis jau kreivas čia nuo žuvies. Žemaitijos žeminis vobleris yra plaukiantis, jo. Gilus. Ryškus ir pigus. Jo. Nu, pas mus daug labai nutraukliuoja, tai čia vien dėl to. Ne, aš jau pastebėjau, čia pas jūs iš tikrųjų yra. Jo, pas mus tas ir pagrindinis niuansas, masalus renkantis, kad jis greit užsinardina. Kad greit pasiektų tą darbinį gylį
Nes jeigu tu padarysi pusę pravedimo kažkur nuo pusės upės, tau tik jis pradės tam gilį dirbti, to žuvies gali nepakelti, taip pažiūrėjom. Gerai, yra dydis, ar ne? Jo. Kiek dydis? 8 cm. 7, 8, ne? Jo, 7, 8. Iki 9, turbūt. Nu, jo. Pas jūs 9, nežinau, pas mus 9 dirbti. Paėmus chaosą dypą ir kregžiaką dypą, šitą žymį greičiau bus nardino, darbinį gilį. Ir jisai žymi, jisai iš savęs biškį mažesnis, nu, tos dydis gal tiek nesiskiria. Mažiau vandens iš to, nors jo, jisai yra kudesnis žymi, ir automatiškai jisai tą agresyvesnį darbą turi negu krekžiakas, bet jisai žymi greičiau pane. Tokios vietos, kur tau reikia greitų užsinardinti, aš rinksiu savus. Bet jeigu turi tuo pačiu miniu didesnį vietą ilgesnį, kur gali iš toli paduot, tai tiečius krekžiakas. Nu, bet vėl, darbai skirtingi, tai ir tą pamėtai, bet aš manau, kad niuansas yra tas, kad pagal voblerio formą dar reikės tą patį masą. Spalvos taip ryškios, neryškios, kai sakau, sintelė ateina kažkokia natūralesnė dėdės pas mane. Bet pagrindė, pagal vandenį žiūrit, nenoriu vis laik ryškalų dėtis, noriu kažką kitokio pabandyti, nes ryškalai pas mus visi ten, visokios raudongalvis ten, perlų motinas irgi viską bandom. Bet turi mėgstamas spalvas. Jo, nu, pavyzdžiui, šitas mango man mėgstamiausias spalvas. Mango ir ta vadinama po to. Čia labai ryškus. Jo, bet man mutno vandens tikrai matinis visą sugeria tą spalvą, tą šviesą ir jis tikrai gerai mato. Bet visokius spalvus tenkia susirėti. Tarkim, tas pats raudončiknis vadinamas, tas juodas su raudono užpakas. Tai... Beje, tau raudončiknis, tau jisai žiemą dirba labai. Jo. Nes, pavyzdžiui, man jisai rudenį, tai tikrai labai. Bet žiemą gal aš mažai dedu, žinai, bet man tai jis man, nelabai žiemą. Jis man nėra iš tų masalų, kur pirmas pasirinkimas. Atskirtai manai, kad spalva yra esmė? Aš manau, tam tikrų atveju, jo. Nu, tarkim, čia mano įstikinimas toks yra, kai nekartoja kibimo. Aš tada dedu super ryškų voblerį, kad išerzint tam žuvį, kur gal jinai kibo tavo ant kokios, ne tokios ryškios spalvos, gal ten norėjo pasimaitinti, apsime, norėjo maitinti. Tu pravedinėjai vėl, bet gal kažko pasibaidė, gal nebebėliuoja, dedi ryškalą. Du, aš asmeniškai, ką žmonėm patariu, ypač kai kuris nori pradėti žvejot, kad turėk geriau 5 rūšių, ne po 20 spalvų. Jeigu 5 spalvas vieną. Jo, ta prasme turėk ir tu išnagrinėk kiekvieną voblerį žvejybų, kaip jis dirba, kaip jis užsinardu, kuris greičiau, kuris lėčiau, kurio darbo, koks skiriasi. Čia toks nuskambės truputį gal kaip prietaras, kur žvejai turi bet tiek. Ar ne, tai kad pavyzdžiui, toks jausmas, kad atsiranda masalas naujas. Nu, kimba nerealiai, eini, kur meti, žuvis nemačius, kala. Bet tada visi prisiperka, žuvis toks jausmas atsižiūri to darbo, o gal tiesiog visi tą patį mėtą, ar būtent žuvis, kurį tą masalą reaguoja, jinai gal nugaudoma, ar aš nežinau. Todėl aš, pavyzdžiui, mėgstu vis kažką naujo, pamatai kažką naujo vis pabandyti, nes ir tikrai būna, kad žuvis gal nemačiu, žinai, gal ar atspalvis spalva kažkokia nauja, ar dar kažkas. Jo, aš stosiu ten, kurį, kad atspalvis kažkoks kitoksai turėtų. Kur gal kažkas neturėtų ten davai kažkam net nudažyti ir yra meistrų, kur dažo, tai... Forma, sakai, nesvarbu. Nu kaip, svarbu. Tai, manau, ar tai yra minau, ar tai yra... Aš daugiau žiečiau minau. Minau, formas. Jo, minau arba toks... Pavyzdžiui, chaosas yra šiadas. Jo, šiadas. Šiadai man, pavyzdžiui, patinka tuo, kad jie turi tas iš savęs, kaip sakau, tas kūnas aptakėtis. Taip, taip, taip. Aš ir tą megabaso... O krenkais gaudai? Krenkais pas nebandžiau, bet yra pažįstamų, kurie gaudo ir tikrai pagauna. Jo, va šiadas, ko jis man patinka, kad nuo lietos ar vėjas tikrai mažai sukimo reikia ir tu gali išlaikyti jį kuo ilgiau. Nes tarkim būna, tu užmeti krekžiaką. Jis ten galvos vostė dirba, užmeti chaosas, jau tu gali ilgiau išsilaikyti. Flepslepas, aš pabažiau, maitį pirmas masalas, kuris megabasas. Man... Jo, megabaso, tai pirmas masalas, kuris man davė normalį žuvies tikrai. Vien dėl to, kad aš ieškau, susiradau, kuris ant tam tikram ruožė, tam tikroje stravėje, jis tikrai gerai dirba. Prie tų pačių masalų gal pradžiai pridurčiau auselės pasireguliavimas pagal srovę. Tai, jeigu žemyn srovę žiūrint, wobleris, kad į priešingą krantą biški pasilenkt. Auselė, automatiškai tada woblerį greitai traukiant ar srovėje didesnė, nei krantą neš, o galės jo nuo kranto išsitraukti. Galėtų automatiškai tau praplečia kirėti, gali labiau užvest po kerais, prie kerų. Ir tą paskutinę sekundę, kai jau to įėjus tik tais greitesnį sukimą padarai, jisai į daną pusę nueina ir pasaukti. Ir geresnis pravedimas gal. Jo, ir tokių iš laikų. Jo, mačiau šiandien, kadangi minus 5 pas mus, tai jo, kažką naudoju, kad neužšalta. Jo, aš šiaip šlūną naudoju, čia muselinį šiaip skirtą šniūrį, taip. Bet žasų tukai čia yra. Ir, aš irgi naudoju. Jo, tai išsitepiu 20-30 minučių prieš žvejybą, kad susigertų. Šilumoj. Jo, šilumoj. Nes jis sustingsta iš tikrųjų. Jo, šilumoj susitepi,
biškį susigeria ir po to žvybų į visus žiedus. Visą dieną už žiedus tapo ir tai leduką krenta. Šiaip gal su britkelnėm eičiau žvėjot. Vien dėl to, ypač kai sniego būna, kai reikia kartais ant šiknos atsisėsti ir nučiuošti, pasimti kažką. Jinai išbuvus 3-4 mėnesius ta upė, jinai netenka, aš kažkur skaičiu, kad netenka iki 8% riebalų savo kūno masės, ta prasme, tai toks skonis, toks papirinis, iš tikrųjų, ten tolku iš prasmės kažkokią simti jos labai nėra. Tikrai ne, aš manau, kad paleidus ją tikrai galim sutikti geresnių savo emocijų, savo realiai kitam draugų žvėjai. Ir žinau, čia visi sako, kad to žuvies daugėja labai, čia pilno supė, šlakių, mano supratimu, taip tikrai nėra. Ir aš manau, kad žuvies niekada nebus per daug. Taip. Aš manau, kad... Daug dėvė, kad jinai išbrauta iš raudonosios knygos ir visai būtų smagu, jeigu ten daugiau ir neatsidurtų iš tikrųjų, nes jeigu atsidurs raudonoje knygoje, tai tikrai daugiau nebegaudysiu. Jo, tikrai bus ilgesnis laikotarpis tai raudonoje knygoje, nes tada tikrai reiks atgyventi išteklius iki pat galo, aš manau. Dėl to aš manau, kad reiks saugoti ir būti pilietiškiam ir manau, kuo daugiau nusaugosim žuvies, to daugiau pagausim. Vienareikšmiškai. Nu, ta proga ir manau, kad ir baigsime, ne? Jo. Baiginėsiu, kad džiaga pas mus viskas. Jo, tai to gal baigiam kalbėti, einam žvėjot. Einam žvėjot. Einam nieko nepagaut. Einam nieko nepagaut, jo. Iki.